Så att man har ett inte. Så bara köp gärde. Alfa tycker att det är lågt. Aš tai su tavim link alfos. Žemiau, žemiau einam. Jo, aš tik pažiūrėjau, kad ten nėra. Čia nepraeisi. Buvo, praeini? Huh? And here I thought about fat shaming from Dead by Daylight. It doesn't exist here. Jeez! Taigi išsikradai? Ta prasme... Tu sprogai taip, kad aš bėgau ir tu man po kojom praslydė tavo lavonas. O, gaila, neturėjau. Gaila, Shadowplay neturėjau onų.